Прошіть полегкіть. Ačiū ponui Cicenui. Tai kolegos, prašyčiau, gal klausimų, kokiu turit ponui Cicenui arba kažkam tai. Tai gal prieš tai norėčiau, kad Teisės departamento vadovas paaiškintų, kągi čia pridarė praeitos kadencijos miesto vadovai, kodėl mes dabar turime visą tai dabar čia gilintis. Na. Gal ponas Aleknaiškas paskui papildytų, bet palauksim. Prašau. Tomai, ateik, biškai pradėk. Gerai. Tai kaip įžanga šiek tiek skaidrių parengėm apie dabartinius ginčius teismuose, kurie vyksta... Ačiū. Kaip įžangai parengėm apie dabartinius ginčius, kurie vyksta po to, kai savivaldybėje buvo priimti sprendimai nutraukti galiojančias sutartis, sudarytas pagal viešųjų pirkimų procedūras arba atitinkamas turto nuomos procedūras. Tai vienas ginčas buvo dėl savivaldybei nelabai reikalingų patalpų Lvovo 25 nuomos. Tai vėlgi 2008 metais buvo sudaryta tokia sutartis per Vilniaus planą, vėliau perėmė savivaldybė tą sutartį. 2010 metais buvo sutartis nutraukta, neįvertinus teisinių procedūrų. Ir šiai dienai turime reikalavimą iš buvusio nuomotojo, tai yra nekilnojamo turto gamą, reikala 1 135 000 nuostolių. Už tik tai 10 metų laikotarpį. Kadangi sutartis buvo 10 metų, o nutraukta prieš terminą, bent jų pretenzijos šiai dienai gautos iki 14 milijonų per visą laikotarpį. Jie nuosekliai žada kiekvienais metais pareikšti vis papildomą ieškinį, kai tik metai praeis. Tai tokia sutartis buvo, kuri nutraukta. Greičio matavimo paslaugų sutarties nutraukimas su Urbiko, tai čia vėlgi buvo nutraukta 9 metais. Šiai dienai dėl tokios sutarties nutraukimo bus reikalinga atlyginti UAB Urbiko 1,4 maždaug milijono nuostolių. Taip pat pagal gautą informaciją iš kelių policijos departamento, kelių policijos valdybos patiriamas maždaug apie 1 milijono nuostolis per metus dėl nesurenkamų baudų tuo metu, kai neveikė greičio matuokliai. Tai yra skirtumas įmamas pagal tai, kada veikia greičio matuokliai, 8 metais, dalis 9 ir po to, kai neveikia 9, antroji pusė ir 10. Taip pat su minėta bendrovė buvo vaikų žaidimo aikštelių priežiūros sutartys nutrauktos. Dėl sutarčių nutraukimo Urbiko šiai dienai reikalauja apie 2 milijonų litų nuostolių, kadangi jie konstatavo visus faktus yra, kad tuo metu patyrė tokius nuostolius, investavę į vaikų žaidimo aikštelės išperkamosios nuomos būdu ir negavę pajamų iš savivaldybės atitinkamai. Ir plus, aišku, kita žala buvo, kad nebuvo tinkamai prižiūrint, tiesiog kelta grėsmė vaikams, vaikų saugumui, aišku, miesto įvaizdžiui pakenkta. Dar vienas atvejis, iš tikrųjų, pakankamai didelė suma yra, tai sutartis dėl Perkūnkiemio mikrorajone buvo planuotos pastatyti iki mokyklinio ugdymo įstaigos darželio, sutartis sudaryta 8 metais, kaip matom, turėjo būti įstaiga pastatyta iki 10 metų Liepos mėnesio. Taryba praeitos kadencijos 10 metais, gegužė 26, priėmė sprendimą nutraukti sutartį. Šiai dienai pradiniai reikalavimi nuostoliai yra 1,5 milijono, bet čia tik tai pradiniai, skaičiuojant toliau, maždaug iki 3 milijonų. Suma didės pagal tikslinamus ieškinius. Ir rezultatas nėra pačios įstaigos Perkūnkiemio. Ir paskutinis toksai galbūt iš didesnių ginčių teismuose, tai yra ginčas dėl menų spaustuvės pastatų komplekso Šiltadaržio gatvėje rekonstrukcijos, kur numatyta buvo užbaigti rekonstrukciją, kuo skubiau. Ir šiai dienai iš savivaldybės maždaug apie 1,5 milijono litų nuostolių yra priteista. Tikėtina, kad galutinė instancija tą patį ir paliks. Plius į pareigos toliau tęsti rekonstrukcijos darbus, aišku, užgaišus tos sumos didės. Tai tokios įžangai, tiesiog kas anksčiau buvo atlikta, nutraukus sutartis ir kokias pasekmes mes turėjom.
Dabar, kadangi buvo prašyta teisinio komentaro dėl viešų pirkimų tarnybos rašto, tai iš tikrųjų yra pora niuansų čia svarbių šiame epizode. Tai vienas iš tų, kad viešų pirkimų tarnyba tik siūlo, rekomenduoja, pateikia savo nuomonę, kad sutartį nutraukti. Tai yra jokios neprisiima atsakomybės dėl pasiekmių, jeigu sutartį savivaldybė iš tiesų nutrauktų. Visi potencialiai galimi nuostoliai, kurie galėtų kilt nutraukus sutartį, tektų būtent Vilniaus miesto savivaldybei. Iš teisinės pusės žiūrint ir pagal civilinio kodekso nuostatas, savivaldybė turi teisę nutraukti sutartį tik tai konkrečiu atveju, tai yra, kai kita pusė iš esmės pažeidžia sutartį. Tai yra tiek sutartyta nuostata, tiek civiliniam kodekse ta nuostata. Šiai dienai savivaldybės administracija neturi konkrečių duomenų, nieks nepateikė, kad sutartis yra iš esmės pažeista kitos pusės. Todėl nutraukinėti jokio teisinio pagrindo šiai dienai nėra. Dėl sutarties pripažinimo negaliojančių, ką čia viešųjų pirkimų tarnyba du institutus pagal teisę maišo, sutarties pripažinimas negaliojančių ir sutarties nutraukimas. Sutarties pripažinimą negaliojančių gali, sutartį pripažinę galiojančią gali tik tai teismas pagal mūsų galiojančią teisę. Kreiptis į teismą turi subjektai ginantis viešą interesą. Tai vienas iš jų yra, žinoma, aišku, pagrindinis tai yra prokuratūra, antras subjektas yra viešųjų pirkimų tarnyba. Pažymėtina, kad viešųjų pirkimų tarnybai ne kartą Vilniaus miesto savivaldybė siūlė kreiptis į teismą, vykdant savo patikrinimų rezultatus, įgyvendinant savo patikrinimų rezultatus ir prisiimti galimus nuostolius, jeigu tokie iškiltų dėl nepagristų ieškinių prieš kitą šalį. Viešų pirkimų tarnyba į tai nėra atsakiusi, tiesiog vėl raštą parašė, kad siūlo dar kartą teikti tarybai spręsti šitą klausimą ir kad taryba apsispręstų. Tai yra, išvadoje galima konstatuoti, kad viešųjų pirkimų tarnyba vengia atsakomybės numatytos viešųjų pirkimų įstatyme, pačiai pagal numatytas funkcijas kreiptis į teismą ir reikalauti pripažinti sutartį niekinę arba negaliojančią. Vilniaus miesto savivaldybės administracija pateikus yra labai išsamius argumentus, šiame medžiagoje yra pridėta, kodėl ta sutartis arba vykdytas konkursas atitinka teisės aktų reikalavimus. Tai visų pirma, visa teisminė praktika aiškina labai paprastai, kad viešųjų pirkimų principais galima remtis tik tada, kai yra pažeidimas konkrečių viešųjų pirkimų normų. Šiuo atveju principų tiesioginis taikymas negalimas. Tai kas išdėstyta viešųjų pirkimų tarnybos rašte dėl principų, yra nepagrįsta ir neteisėta. Tas pats pasakytina dėl kainų komisijos, energetikos kainų komisijos nuomonės. Vėlgi, kaip matome, institucija pateikia tik nuomonę, o ne konkretų įpareigojimą. Ir atsakymas visas į minėtą nuomonę buvo duotas Vilniaus apygardos prokuratūros, vėlgi medžiagoje yra pateikta, kur buvo priimtas nutarimas nutraukti ikiteisminį tyrimą 10 metais balandžio 14 dieną. Pagal jį buvo numatyta, kad nėra pagrindo teikti, kad City Services ar Vilniaus energija atsiskaitant pagal faktinius duomenis, o Vilniaus miesto savivaldybė atsiskaitant City Services pagal konkurso sąlygas ir tarpusavio sutartį numatytą formulę, buvo padaryta nusikalstama veikla, taip pat nenustatyta, kad atsiskaitimas pagal minėtą formulę prieštarauja kokiems nors norminiams dokumentams, kad kurio nors iš minėtų subjektų vadovai ar atstovai veikia pažįstami įstatymus. Tai, kaip matome, argumentai visi teisiniai yra pakankamai aiškus, aišku, taryba yra laisva politinė nuostata išreikšti. Dar vienas momentas dėl dalyvio netitikimo. Tai šiuo atveju viešųjų pirkimų tarnyba nepasakė, kad pirmas dalyvis netitinka konkurso sąlygų. Tuo tarpu mano, kad turėjo būti atmestas korpus A, tai yra antras dalyvis, kurio kaina buvo ženkliai didesnė, o savivaldybė kaip tik pasirinko galimybę užtikrinti konkurencinę procedūrą, tai yra turėti konkursą iš dviejų dalyvių. Šiuo atveju viešųjų pirkimų tarnyba prašo daryti konkursą su vienu dalyviu. Tai iš principo tokie pagrindiniai momentai teisiniai, kaip minėjau, čia yra teisinė grinai išvada, nevertinant tikslingumo tų paslaugų, reikalingumo ar panašiai, kur čia turėtų galbūt kiti departamentai atsakyti, aišku, jūs kaip tarybos nariai. Ačiū. Dėkui ponui Vilkickui. Taigi, pasisakymai dėl balsavimo motyvų. Prašau, ponas Alekna. Gerbiamas merė, aš tikrai nesiruošiu nei aiškintis, nei aiškint padarytas klaidas ankstesnių merų, įskaitant ir jūs.
Aš manau, kad kai kurios sprendimus aiškinosi teismai ir priėmė tam tikrus irgi atitinkamus sprendimus. Tačiau manau, kad ar tos sąmoningos ar nesąmoningos klaidos, jos galėtų būti taisomos. Tai viena iš tokių, manyčiau, galėtų būti ir šita sutartis. Taip, kad jeigu taryba mano, jog yra pažeidžiamas visuomenės interesas, o šiuo atveju akivaizdu, kad taip, tai manau, kad verta tą klaidą paimti ir ištaisyti. Taip, pasisakymas dėl balsavimo motyvų. Prašau, ponas Ticėnas. Ačiū, merė. Viena minutė. Išklausius departamento direktorijos pasisakymą, tai matosi, kad tiek yra laimėtų teismų, kad tos sutartys, kurias pasirašo savivaldybė ir be abejo vizuoja teisės departamentas, ir yra nekompetitingos, tai iš viso plamai, kaip ponas dar direktorius tose pareigose galėtų dirbti toliau. Tuo pačiu, jeigu jis nesupranta, kad yra įstatymai pažeista ir jeigu atsiskaitimas už šilumą yra pagal apskaitos prietaisus visam pasaulyje ir visur ir mūsų įstatyme, tai jis nesupranta, kad galima ir pagal normas atsiskaityti kažkokias, tai maksimalės net. Ir dar daugiabučių namų. Ačiū. Komentuoti gal nereikėtų. Aš trumpai atsakysiu iš tikrųjų, nes laukiau šito klausimo ir jisai teisingas, nežinant galbūt detaliau situacijos, tai iš tikrųjų teisės departamentas yra derinęs tik teisėtas sutartis, nutraukimų nėra derinęs, dėl sutarčių prieštaraujančių teisės aktams yra pateiktos dėl visų sutarčių išvados, kas yra netitikimai prieštaravimai, iš tikrųjų, kad nebuvo atsižvelgta į teisės departamento išvadas, nu, galbūt čia ir būtų atsakymas, kodėl taip yra. Ir aš pritpantrinsiu, kad gerbimi tarybos nariai, tas baudas, kurį mes gaunam, arba tos milijonus, kurios mums priteisė už praeitos kadencijos priimtų sprendimus ir kurios miesto savivaldybė turės atlyginti, visi buvo padaryti politinių sprendimų pagrindu. Visi sprendimai buvo padaryti politinių pagrindu. Teisės departamento vizos buvo neigiamos, niekas jas nekreipė dėmesio. Šiandien tai miestui kainuoja milijonus, dešimtis milijonų litų. Be abejo, mes tą temą nagrinėjom ir nagrinėsim iki galo ir toliau, nes negali būti, kad teisiniai valstybei politikai galėtų nuspręsti, turi būti taip arba kitaip. Tie parodyti pavyzdžiai tikrai nedidelė dalis, kurią mes galėjom tik taip šiuo metu dar išnagrinėti, arba kur jau gavom teismų sprendimus atlyginti nuostolius, pavyzdžiui, visų viršų milijoną litų, kada buvo išnamotas patalpos šalia, kurių savivaldybei nereikėjo, o paskui jos buvo nutrauktos. Taip. Dėl balsavimo motyvų, prašau, ponas Lutkovskis. Pirmas dalykas, šitas sutartis iš esmės yra nenaudinga savivaldybė. Tai kaip yra sakė, būtų gerai, jeigu būtų tie žmonės, kurie inicijavo šitą sutartį, patraukti į savo atsakomybę, todėl kad jie dėl to turi atsakyti. Antras dalykas, kad seniai laikas atskirti šilumos teikimas, todėl kad iš tarpininkų pirkimas, aišku, kad mažiausiai ekonominės žinios turinti yra nenaudingas negu iš vienintelio gamintojo. Šilumos teikimas mokyklos ir darželiams nuo šiluminių mazgų aptarnavimo. Čia turi būti du skirtingi konkursai. Vienas pirkimas iš to dalyko. Ir trečias dalykas – labai paprastas ekonominis paskaičiavimas. Reikia paimti šildymo sezoną nuo sausio pradžios iki balandžio, pažiūrėti, kiek mes sumokėjom City servisui ir kiek mes būtum sumokėję Vilniaus energiją. Gal tas skirtumas bus toks didelis, kad mums paprasčiausiai apsimokės tą sutartį nutraukti. Klausim, tai yra, prašau, dėl balsavimo motyvų, prašau, ponas Benkunskas. Taip, dėl balsavimo motyvų. Na, man iš tikrųjų labai stebina tiek savivaldybės teisininko, tiek mero pozicijos, kad politikai pasirodo rengia sutarčių projektus. Tai rengia savivaldybės teisininkai. Ir vat iš šitos prezentacijos mes turėjom puikią progą matyti, kaip kompetentingai tos sutartys yra suruoštos. Kad tokie asmeniai dalykai, kaip sutarties nutraukimai, nėra sutartyse aptarti, o yra paliekami civilinio kodekso reglamentavimo pagrindui. Tai, gerbimi kolegos, civilinis kodeksas leidžia sutartims susitarti dėl sutarties nutraukimo. Ir šiuo atveju savivaldybės teisininkai tikrai pražiūrėjo galimybę įtraukti sutartį nuostatas, kada sutarties pažeidimas būtų laikomas esminis, dėl ko būtų galima be jokių baudų, be jokių nuostolių sutartis nutraukti. Tai šiuo atveju kainų skirtumas ir City serviso pelno darimas šilumos kainos skirtumo pagrindų yra pakankamas pagrindas, mano asmeninė nuomonė, laikyti, kad tai yra sutarties esminis pažeidimas ir šitą sutartį nutraukti. Ir aš manau, kad teismo tokiu atveju tikrai savivaldybė laimėtų, jeigu to norės savivaldybės teisininkai, be abejo. Taip, ponas Vakarinas, prašau.
Kadangi čia pateikimas, turbūt ir klausimas dar galima užduoti. Svarstymas. Svarstymas? Tai balsavimo motyvų. Dėkui. Ponas Nenius. Atvirai, manau, kadencijų. Kad iš tikrųjų, reiškia, emocinės šnekos tikrai neveda prie konstruktyvių sprendimų. O konstruktyvus sprendimas, reiškia, būtų labai paprastas. Ta institucija, kuri mano, kad sutartis yra netinkama, buvo pažeistos procedūros, kuri tai teigia, ir jinai tik rekomenduoja, jinai gali pati puikiausiai, reiškia, tą klausimą išspręsti ir jau senai galėjo tą padaryti. Todėl mano siūlymas būtų priimti rezoliuciją viešųjų, kreiptis į viešųjų pirkimų tarnybą, kad jinai pagal savo išvadas, reiškia, rimtųsi pati veiksmų ir neveltų savivaldybės, reiškia, tarybos į politinius žaidimus. Taip, kolegos, ponas Birutis. Ačiū, pirmininkė. Iš tikrųjų, aš nenorėčiau politizuoto klausimo, nes matau, kad iš vienos pusės, tiek iš kitos, reiškia, dažnai tas klausimas yra labai, labai politizuojamas ir atsakomybės tiek pasirašiusiai politikai ar dalyvavę svarstymą dabar bando perkelti kažkam kitam. Todėl taip nereiktų elgtis, nes vienaip ar kitaip parašai ten yra, reiškia, ir dabar esančių, ir jau nesančių matyti. Kitas dalykas, aš noriu tiesiai išviesiai pareiškia darbo partijos frakciją, reiškia, jinai už tai, kad būtų skaidrumas visuose procesuose ir kad nebūtų politizuojami tie procesai. Todėl mes pritarėm rezoliucijai, reiškia, kurią pasiūlė gerbiamas Nenius, kad tokią reiktų suformuoti ir dar kartą kreiptis į viešųjų pirkimų tarnybą, jeigu yra įstatymo pažeidimai, kad turi būti keliami jie visų griežtumų ir atsakingi asmenys turi būti bent jau, jeigu nebaudžiamąją, tai bent jau morališkai turi jausti atsakomybę už tai, kas įvyko. Ir darbo partijos frakcija, reiškia, balsuos laisvai šiuo klausimu. Daugiau neturiu ką pridurti. O rezoliuciją palaikysiu. Dėkui. Ponas Kaminski. Na, aš palaikyčiau pono Nieniaus ir pono Biručio pasiūlymą, kad taip, mes galime vis dėlto kreiptis į viešųjų pirkimų tarnybą su atitinkamais prašymais, na, o dėl balsavimo, ką aš galiu pasakyti, mes buvome nutarę balsuoti vienai. Nu, bet balsavimas dėl 62 klausimo, nepykit. Privertė pakeisti nuomonę. Dėkui, ponas Rudžionis. Ir gal kolegos galėtų veikti prie balsavimo greičiau. Klausydami, ponas Rudžionis. Ačiū, merė, ir gerbiami kolegos, klausydamas kitų kolegų samprotavimų, kad čia politizuotas klausimas, aš norėčiau atkreipti dėmesį. Ponas Rudžionis kalba, prašau dėmesio. Viešųjų pirkimų tarnybos aiškiai išreikšta nuomonė, kad tai yra nepolitizuotas, bet monetizuotas ar banknotizuotas susitarimas. Todėl, kad suskaičiavus pagal nustatytą metodiką, savivaldybė per 3 metus, esant tai defektyviai sutarčiai, praranda netoli 30 milijonų litų. Tai vat, kur mums akivaizdi žala ir mūsų pozicija turėtų būti daugiau negu aiškiai ginant viešą interesą ir savivaldos teises. Ačiū. Kolegos, dėl balsavimo motyvų kalbam po vieną kartą. Mūsų reglamentas. Paskutinis pasisakymas, ponas Adomavičius. Kolegos, aš labai gerai prisimenu prieš 2 metus, kas vyko. Kuomet Martikonis pareiškia, visą eilę sutarčių reikia nutraukti, nes jo nuomonė tai yra žalingos, tas buvo padaryta ir jūs matėt rezultatą, kas įvyko toj koalicijai. Todėl nenorėčiau, kad mes čia dabar iš vieno krašto į kitą blaškytumėmės ir patys prisijimtumėm atsakomybę, už kurią reikės mokėti. Yra institucijos valstybės priskirtos, prižiūrinčios, jos turi savo galę, šiuo atveju viešųjų pirkimų tarnybą ir labai pritariu Nieniaus nuomonei, kreipkime į viešųjų pirkimų tarnybą ir prašykim, kad būtų viskas sutvarkyta skaidriai, bet kad ne mūsų lėšomis ir ne mūsų rankomis tai būtų daroma. Yra prokuratūra, viešųjų pirkimų tarnyba ir šios dvi institucijos turi ginti viešą interesą.
Aišku, mes įdėmiai turime stebėti, kas vyksta su ta sutartimi ir čia įvardinti 30 milijonų, Martikonis taip pat aiškino apie milijonus ir vos ne milijardus. O po to paaiškėjo, kad viskas apsivertė aukštinkojom. Todėl būkim labai atsargus, sakydami skaičius. Jos reikia gerai suskaičiuoti. Dėkui, kolegos, taigi keliaujam prie balsavimo. Ir nes nuomonių matyti yra įvairių, mes jų nesuartinsim. Tik aš galbūt suformuluočiau tada siūlymą. Pirmiausia, šiuo atveju niekas neginčia galimybės pasitikrinti teisingą sutartis ar neteisingą sutartis teisminė tvarka. Tačiau klausimas tik tai yra atsakomybės, kam tai tektų, jeigu, sakykime, būtų toks vienoks ar kitoks procesas. Šiuo atveju tikrai aš nenorėčiau grįžti į praeitą tarybą ar ten aiškintis, kodėl tai buvo padaryta, kas padaryta ir panašiai, nes matyti tai nebūtų produktyvu. Ir matyti tiesiog gal kartais man nelabai malonu girdėti, kad žmonės, kurie dalyvavo procese, šiandien vakar kalbėjo taip, šiandien kalba taip. Matyti dėl to, sakykime, ir sudėtinga suprasti paprastiems žmonėms, kas dedasi tojame politinėme pasaulyje. Todėl, kolegos, aš paantrinčiau, kas buvo įsakyta, ir pasiūlyčiau paprastą sprendimą ir tikiuosi, kad galbūt mes jį galėtume priimti bendrų sutarimų. Mes turės siūlyčiau nepritart šiam sprendimui, kuris pateiktas, tačiau priimti protokolinį įrašą, kad Vilniaus miesto taryba kreipėsi, kaip ir buvo suformuluota, į viešųjų pirkimų tarnybą, kuri atlikusi minėtos sutarties patikrinimą ir įstatymo nustatytą tvarką pagal savo kompetenciją kreiptusi į teismą, jeigu jis mato tuos pažeidimus, kuriuos yra pateikusi. Ką tai reiškia? Rezultatas yra iš esmės tas pats. Tačiau atsakomybė šiuo atveju mes neneštume, nes o neštų atsakomybė viešųjų pirkimų tarnyba. Pagal pateiktą medžiagą aš nesikartosiu, mes matome, kad jinai jau senai galėjo kreiptis. Praėjo jau daug, jau sutartį pasirašė berods taryba, ne taryba, bet savivaldybė praėjusių metų lapkričio mėnesį. Taigi yra pakankamas laiko tarpas. Toliau matyt būtų geras antrasis protokolinis įrašas, kad kai kurie tarybos nariai neburtume iš kavos tirščių, ten milijonų, sudarome darbo grupę tarybos lygyje iš skirtingų frakcijų, jeigu reikia, ar iš komitetų, ir tiesiog pasitikrinam argumentus, tikslingumo argumentus, ar reikia tokios sutarties, ar jinai reikalinga, ar jinai naudinga miestui, ir galbūt tai būtų atsakymas skaičiais, ne emocijom, ne politiniam, sakykime, nuostatom vadovaujantis, o būtent faktais ir argumentais. Sutartis, kiek suprantu, berods galioja 3 metų laikotarpyje. Tai mes tada žinosime, ką bent jau darome po metų, ar po 2, ar po 3. Tai va, toks būtų mano pasiūlymas, kuris būtų matyti solidus. Ir kad mes nedarytume politinių sprendimų, ne teisinių, o politinių, už kuriuos šiandien moka Vilniaus miesto taryba. Todėl, kolegos, siūlau balsuoti už pateiktą sprendimą. Aš raginu balsuoti prieš, tai atmesti pateiktą nutarimą ir minėtus du protokolinius įrašus. Dėl kreipimosi į VPT, kad jinai kreiptųsi į teismą ir dėl darbo grupės sukūrimo dėl tikslingumo ir ekonominės naudos miestui. Taigi, skelbiu balsavimą. Ar bendrų sutarimų galim? Tai šiuo atveju aš siūlau balsuoti prieš. Tai dar balsavimas nepradėtas? Ne. Balsavimas dar nepradėtas. Skelbiu balsavimą. Prieš šitą projektą balsuojam. Taip. Ar kolegos visi supratot? Gerai. Ar visi balsavote? Balsavimas baigtas. Prašau. Sprendimas atmestas ir galioja protokolinis įrašas, kurį mes išsiųsime į viešųjų pirkimų tarnybą, kad ji pagal savo kompetenciją kreiptųsi į teismą, jeigu jinai atrodo, kad turi tą padaryti. Ir sudarome darbo grupę iš frakcijų atstovų dėl darbo grupės dėl tikslingumo. Ačiū, kolegos. Replika po balsavimo, prašau, ponas Alekna. Tai
darbo grupės sutarysime darbo tvarką. Tiesą pasakius, šiek tiek mane nuliūdino kolega Jaroslav Kaminski, nes aš tikėjausi, kad Lenkų rinkimų akcija išliks ištikima tam vadinamam vienos kompanijos protegavimo priešininkų blokui, bet nu, akivaizdu, kad juos irgi įtikino, kad reikia tarnauti tam tikrai verslo interesų grupuotėjai ir sveikinu tuos Lenkų rinkimų akcijos atstovus, kurie atsilaikė tam. Tai tikiuosi, kad kolegos, aš dar pasitaisysit. Paskambinskai, aš nesiūlyčiau replikuoti, nes tai būtų dar nepalėtė. Tiek prieikit arčiau, palies. Prašom. Ne, nu, iš tikrųjų mane palėtė tie žodžiai, o ypač pono Tamušausko elgesys per šiandieninį posėdį ir dėl to balsavimo dėl 62 klausimo. Taip pat šiandien išskirtinai turbūt, nors minima šita diena eilė metų, buvo patvarkyta, sakykime, per Delfį, per visus įmanomus mass media kanalus, kad net policija suvažiavo 30 ar 40 automobilių, kurių nekados nebuvo. Aš kalbu apie iškilmės Kriaučiūnuose. Tai irgi matome, kieno tai geri darbai skliaustelis. Kolegos, baigiant mūsų tarybos posėdį, aš tik norėčiau, kolegos, aiškintis tie santykius atskirai, bet aš noriu pasakyti keletą dalykų konkrečiai konservatorių frakcijos atstovams. Dėmesio, kolegos. Aš manyčiau, kad šitoje situacijoje mažiausiai moralinė teisė turi kalbėti, gerbiamas Alekna, jūs ir jūsų koalicijos partneriai, kurie dalyvavo praeitos kadencijos sprendimų priėmime. Jūs juos rengiat, jūs juos tvirtinot ir šiandien jūs darote priešingai. Antras dalykas, per 4 metus jūs nesugebėjote net šilumos tinklų priežiūros komisijos sudėties pakeisti, išimti iš komisijos sudėties žinoma asmenį poną Janukonį ir priimti, pavyzdžiui, prancūzų atstovą, ką mūsų taryba padarė per pirmąjį tarybos posėdį. Todėl, kolegos, man gėda šiuo atveju, kaip jūs mokat spekuliuoti politiškai ir keisti pozicijas priklausomai nuo neaišku kokios naudos. Gaila, solidi politinė organizacija taip neturėtų elgtis. Ačiū, kolegos, už posėdį ir gero vakaro. Pagal aplinkybes.